Kukutis. Uputis. Kukucis. Tutlys. Luputis. Štai kiek vardų turi vienas margiausių, ryškiausių ir kartu, kaip be būtų keista, sunkiai pastebimų paukščių. Šiaip aš galvoju, kad nelabai yra žmonių, kurie nenorėtų turėti savo kieme kukučio. Nu, fantastiško grožio paukštis, aišku, tu jo daug nematysi. Vis tiek jis yra toks, koks jis bebūtų gražus ir ryškus, jis yra slapukas ir... Aš žinau žmonių, kurie gyvena sodyboje, aš žinau, kad pas juos peri kukutis. Jie nežino, kad pas juos peri kukutis. Jie tiesiog jo nemato. Dar keišiau, kad yra žmonių, kurie iš viso nežino tokio paukščio kaip kukutis. Siunčiama nuotrauka su klausimais, kas čia per spalvotas tropikų sparnuotis pas juos kieme apsilankė. Na, tikiu, kad po šios ekspedicijos visi sužinos viską, ką reikia žinoti apie nuostabųjį kukucį. Kukučių pasaulyje yra vos trys rūšys – europinis, afrikinis, madagaskarinis. Išvaizda, jie vienas nuo kito beveik nesiskiria, ir mokslininkai vis dar nesutarė, ar afrikinis kukutis nėra europinio kukučio porūšis. Kukučiai plačiai paplitė Eurazijos žemynė, žemiau taigo zonos ir Afrikoje. Taigi, ilsėdamiesi Egipte, jūs matote tą patį kukutį, kuris gyvena ir pas mus. Tad aš leidžiuosi į kukučių paieškas, sukdamas automobilį link Lietuvos pietryčių. Ir debesys plaukia balti, ir dumoja kukucis. Iš kur ta visa Dzūkija tokia panaši, panaši ir savi, ir te primena geltonas gunkas. Važiuoja kukucis ir mato, kokia nuostabi, nuostabi Dzūkija. Tai kur kukucį reikia ieškoti? Šiaip tai jų yra visur, bet ypač jų daug Dzūkijoje. Dėl to ir ten ir vadina jie kukucių. O Dzūkijoje jų daug todėl, kad jie mėgsta gyventi šalia pušynų, mėgsta gyventi sodybose, mėgsta gyventi ten, kur lengvesnis dirvožemis, mėgsta gyventi ten, kur yra kurklių ir daug grambolių lervų. O jų yra smėlėtame dirvožemyje. Ir kur yra nedidelės kudrytės, ir kur yra daug pievų sausų. Kur tokių vietų yra? Dzūkijoje. Tai jų, aišku, yra ir vakarų Lietuvoje, ir vidurio Lietuvoje, jau visur yra. Bet Dzūkijoje yra daugiausia, ir būtent ten ir lekiam ieškoti kukucio. Ir atrodo keista, atrodo, nu, tikrai jų yra. Jų yra daug kur, bet pamatyti tą paukštį nėra taip lengva. Ir retas, kuris iš jūsų yra matęs. Dažniausiai atsitiktinai, dažniausiai praskrenda, vat atrodo toks ryškus, spalvotas paukštis, margas, ir vat, ir toks slapukas. Čia vat yra tobula maskuotė. Būti baisiai ryškiam, gražiam ir tuo pačiu nematomam. Man reikia taip išmokti. Kukutis turi iš tikrųjų unikalų apdarą. Rusvas, netgi oranžinis, sparnai juodi su baltomis juostomis, uodega juoda, snapas ilgas, lenktas ir, aišku, skiauterė. Jeigu susinervina, ją pastato, ramus, suglaudžia ir tas skiauterė iš dvigubų plunksnų, vėlgi oranžinis, gražios plunksnos su juodais galiukais, nu, labai margas, labai spalvotas paukštis. Kukučiai Lietuvoje pasirodo balandį, ir jau tada, vėsiais rytais, galima išgirsti jo išskirtinį melodingą balsą. Štai vaikštau po Marcinkonis ir klausausi jų balsų. Girdit, kaip gražiai gėda kukutis. Sėdi turbūt šito beržo viršūniai ir upupuoja. Tik tai pamatyti ganėtinai sunku. Dažniausiai, kai jau pamatai, būna nuskridęs, bet balsas sklinda labai toli. Taigi, žemaičiai pavadinę kukutį upučiu yra visiškai teisūs.
O upupuoja kukutis tam, kad visiems kitiems kukučiams aiškiai ir be užuolankų pasakytų, kad čia jo teritorija. Ir netgi lotyniškai kukutis vadinasi upupa epops. Tai yra upupa pagal jo balsą. Upupup, upupup. Ir dar vienas balsas yra šnipštimas. Na, ne taip, tikrai. Bet šnipščia iš tikrųjų ant konkurento, jeigu pamato konkurentą, atskrenda konkurentas. Vat aš Marcinkonyse bandžiau prieiti prie giedančio kukučio, sekiau jį, kuris ten gieda. Labai sunku pamatyti jį giedantį. Tupi kažkur beržo viršūnėje, medžio viršūnėje ir pupuoja, iš toli sklinda balsas ir kol tu jį surandi tenai. Ir vat ten buvo net keli kukučiai medyje. Dėl to ir upupavo tas kukutis, nes jo teritorijoje buvo kitas kukutis. Jie labai gina savo teritoriją. Kukutis nepakenčia kito kukučio teritoriją ir iš karto puola mušti, skraidyti, aplinkui, gaudyti ir taip toliau. Be margo apdaro ir fantastiškos dvigubos skiauterės, kukutis turi ir išskirtinį snapą. Šiaip kukutis nėra labai didelis paukštis. Nu, jis yra vos didesnis už strazdą. Šiaip atrodytų gal ir milžiniškas, ypač kai skrenda, jo sparnai labai platus yra, už tai gal tokį įspūdį sudaro. Skrendais taip įdomiai, plasnodamas sparnais. Snapas jo tikrai yra ilgas. Nu, gal pusę kūno ir nesudaro, bet kaip tokiam mažam paukščiui, kuris, nu, kaip ir visi giesmininkai, strazdai, ten varnos ir taip toliau, nu, nėra tokių paukščių tokiais snapais. Kuolingos tilvikai turi tokius snapus, kad iš dumblo susirastų ten visokio savo maistą. O kukučio snapas, vat būtent tam ir pritaikytas, panašiai kaip tilviku, kad jis galėtų iš žemės ištraukti savo maistą. Kukutis minta daugiausia vabžiais, bet ir kokį žioplą drėžiuką ar varliuką gali nutverti. Jis mielai renka ir pačius įvairiausius skerius, žiogus, auslindas, vabalus, o iš žemės traukia vabalų, dažniausiai grambolių lervas, kurklius, įvairių drugių lėliukes, pavyzdžiui, sulesa daug verpikų, dėl ko yra mylimas ir miškininkų. Įsivaizduojate, kukutis įkišęs snapą žemėn, sugeba jį pražioti ir sugriebti kokią nors lervą. Kukutis vaikšto kojytėm, tap, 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 bėgioja per žolę, bėgioja per žemę ir su ilgu snapu iš tos žemės traukia visokios lervas, rankioja nuo žolės, visokius vabžius. Jam reikia, kad būtų labai maža žolė. Tai yra veja faktiškai, būtų smėlio, tai yra ten, kur yra smėlio, ten žolė nėra tanki, ten gyvena kukutis. Jeigu būtų kažkokia labai tanki pieva, kukutis ten negali gyventi, nes jis ten tiesiog negalės lakstyti po to žolę. Už tai dažniausiai žmonės ir mato kukutį vaikščiantį ant kelių, smėlėtų takelių, savo sodybose, kur yra nupjauta veja ir ten kukutis bado ir ieško grambolių lervų. Kukutį tikrai galima laikyti sodybų paukščių. Ir pasirodo, kartais jis gali įsikurti tiesiog po seno namo pamatais. Vaikščiodamas po vieną iš kaimų, pamačiau kukutį. Pasiekiau, kur jisai nutūps. Ir va štai, čia gyvena kukučių vaikai. Šiuo metu kukutis išskridęs. Mes jie maitina vaikus kas pusvalandį maždaug. Ir po pamatais įlindęs įskylę, nu, aš visiškai nesuprantu, kaip čia tie vaikai išlys paskui. Sako, kad kukučių vaikai labai smirda. Kukučiai. Viena iš kukučių gynybos priemonių yra analinės liaukos, kurios išskiria dvokiantį sekretą. Jos įsivysto pas perinčią patelę ir pas kukučių vaikus. Su tuo kvapu iš tikrųjų man vėl iškilo daugiau klausimų, negu kad aš gavau atsakymų. Aš žinau, kad kukučių vaikai ginasi smirdėdami. Jie ginasi kakodami, apipurškia tave kakučiais. Žinau, kad jie įsivysto tos liaukos, kurios dvokia kaip supūvusi mėsa ir taip pat baido plėšrūnus. Būtent pirmą kartą aš tą kvapą užuodžiau sodyboje po pamatais, jau priejau, nu, nosį riečia iš toli. Kukučiai nėra labai švaros paukščiai ir tėvai neišnešinėja tų kakučių ir jie ten pradeda dvokti galų gale. Iš tikrųjų, kvapas buvo labai stiprus dvokė. Prie kitų inkilų arba prie kitų drevių specialiai ėjau, uošiau, kukučiukai šnypšė, jau dideli šnypšė, baido mane, bet nedvokė. Jokio kvapo nėra ir nesuprantu, kodėl. Vienose vietose yra, kitose nėra. Vienose pasižiūri viskas švaru, kitose priderkta, vat, inkilė, kur perėjo palei žemę, dvokė kaip reikalas.
Kukučiai, nors ir peri šalia žmogaus, o kartais ir po žmogumi, yra drovus paukščiai. Prisilinkti prie kukučio, kuris lesa, nėra lengva, tačiau įmanoma. O jeigu kukutis mato vaikštančių žmonės netoli jo lizdo, jis tiesiog kantriai lauks, kur nors netoliese, kol žmogus pasišalins. Mačiau, kad tėvai tupė ant tvoros ir paskui skrenda maitinti vaikų, tai aš tiesiog pasislėpsiu krūmuose ir ramiai pastovėsiu. Kaip reikia slėptis nuo kukučių? O dabar belieka sulaukti, kol atsitups ant tvoros. Aš įlindau į krūmus ir manęs visiškai nebesimatė. Kukutis iš karto atskrido, nuskrido pas vaikus, ten dalino jam maistą, tupėjo ant tvoros su kurkliais ir visokiais kitais vabzdžiais snapuose. Aš manau, kad sodininkai, daržininkai turėtų pastatyti kukučiui paminklą. Gal net 5 paminklus. Per porą valandus, kai stebėjau, kaip kukutis neša maistą savo vaikam, atnešė 8 kurklius. Tai čia tik tai per porą valandų. O maitina jie vaikus mėnesį laiko beveik. Prižiūri, tai kiek tada pagauna, o kiek dar patys sulesa. Tai paskaičiuokit, kiek kurklių jie suryja. Aišku, tų kurklių tiek daug nesumažėja, bet vis tiek. Kukutis padaro labai didelį indėlį į sodų apsaugą nuo kurklių ir mums nereikia kišti visokių chemikalų ir taip toliau į žemę, nes vat, mes turim tokį fainą mūsų sargybinį. Jau nekalbu apie grambolių lervas. Kukutis atvirų vietų paukštis. Jam reikia ne miško, o miško pakrašio, kirtavietės, žemažolių pievų. Operėjimui drevių, inkilų ir visokiausių landų. Kukutį galima sutikti ne tik tai kažkokiu tai pamiškėse, kur šalia poligonų, kur atviros pievos, kur jam yra vietos, kur perėti, žinoma, bet ir vat tokiose vietose prie žmonių. Kodėl? Greičiausiai, kad jisai mėgsta perėti visokiose landuose, o tokių natūralių landų miškuose jų nėra baisiai daug. O prie namų, prie gyvenviečių, žmogaus statiniuose jų galima surasti pilną. Tai kodėl to nepasinaudoti? Atvykstu į ąžuolų būdą. Girdėjau, kad čia kukučių daugiau nei varnėnų. Ir jie įsikūrė visai šalia žmogaus. Ir iš tiesų, netrukus randu drevę, kurioje kaip tik šiuo metu peri kukučiai. Pyksta. Sena obelis, išpuvusi matyti viduje. Pakankamai yra erdvės įsikurti ne tik tai zylėms visokioms, bet ir kukučiams. Šiaip tai net nelabai įsivaizduoju, kaip jis tokia mažas skylė sulenda. Ir va čia jau yra paaugę kukučių jaunikliai, pyksta ant manęs, o su ranka uždeda iš karto šnypščia. Tėvai kažkur tai aplinkui skraido, dabar pietų metas. Nu, kaip džiugu, kad žmonės gali sugyventi su kukučiais ir kukučiai gali sugyventi su žmonėmis. Tai yra, vaikai čia duodasi, supasi, šokinėjant batuto, supasi ant supynių ir kukučiai atskrenda, palaukia ant tvoros ramiai, pasitraukia truputėlį vaikai ir nulekia pamaitina vaikus ir toliau skraido, užsiema savo reikalais. Paukštis, kuris puikiai prisitaikęs gyventi šalia žmogaus ir visiškai nesijaučia trikdamas. Ir man tai yra puiki proga pamatyti kukutį iš arčiau. Aš atsistosiu kažkur tai šešėlyje ir palauksiu, kol atskris tėvai maitinti savo išalkusių vaikučių. Laukiu sulaikęs kvapą. Kukutis mane visiškai ignoruoja. Atskrenda prie drevės ir skuba vaikams sušerti ką tik nutvertą riebų kurklį. Tačiau žinau, kad netoliese yra dar viena ypatinga gyvenvietė, kur turėtų gyventi dar daugiau kukučių. Jūsgi žinote mane, aš tikrai nepraleisiu progos pamatyti juos iš arčiau. Atvažiavau į sodybą į svečius,
pasižiūrėti kukučių. Čia jų turėtų gyventi ne vienas. Ir panašu, kad gyvena ne vienas. Kukutis. Kukutis maitinasi. Geras. Ne vienas. Dar kažkoks prausiasi smėlyje. Trumpas snapas, žiotis geltonas. Taip, kukučiukas. Tikrai vaikas ir ne vienas. Ten toliau dar vienas. Čia suaugė. Panašu, kad yra trys vaikai ir trys suaugę. Tikriausiai yra dvi šeimos, kurios peri šioje teritorijoje. Viena jau siperėjo vaikus, o dėl kitos dar neaišku. O kaip kaišioje snapą žemę. Ir visai nėra tokia bailus. Šiaip prie kukučio aš taip arti neprieinu. O šitie matyti jau įpratę prie žmonių ir toli nebėga. Nu, visai šalia. Ne, per arti nelenda. Geras. Čia visas kukutynas. Pirmą kartą esu taip arti kukučio, kuris maitinasi. Niekada negalvojau, kad galėsiu būti taip arti šalia kukučių. Šalia kukučių, kurie maitinasi tiesiog. O šita vieta yra ideali kukučio maitintis. Smėlis, daug grambulių lervų, palei prūdą yra kurklių greičiausiai. Ir bendrai čia aplinkui tose apylinkėse kurklių tikrai yra. Pagrindinio kukučių maisto ir nesunku jiems susirasti. Kai jie kaišioja snapą ne tik tai šiaip bile kur į smėlį, bet ir po augalais, prie šaknų. Būtent prie šaknų jie susiranda tas lervas, kurios griaužia šaknis. Tačiau, ieškodami lesalo tokiose atvirose vietose, kukučiai ir rizikuoja labiau. Kol jie godžiai traukia kurklį žemės, į juos kažkas godžiai žiūri iš viršaus. O čia kas? O panašu, kad truputėlį liūdnesnė įvykių eiga. Kukučio plunksnos, pukai nupešta, nieko daugiau nėra, va tik kelios plunksnos ir pukų krūva. Tai spėju, kad čia bet kokio plėšraus paukščio, greičiausiai vanago, paukštvanagio, vištvanagio darbas. Kukučiukas vaikščiojo, greičiausiai jaunas paukštis ir buvo pagautas ir nusineštas toliau suvalgyti. Ką darysi? Gamta yra gamta. Tai yra, kukučiai neturi labai labai daug priešų, bet kaip ir visus paukščius juos gaudo plėšrūnai. Tiek kiaunės, žebenkštis ir gali įlysti jų, išdraskyti jų lizdus, kiaušinius suėsti, tiek ir vat, kukučius pagauti. Koks tai atsargus paukštis bebūtų, bet matyti jauną, tokio atviroj vietoj pamatyti ir pagriebti tikrai nėra sudėtinga. Kukučių dažniausiai ieškau per jonines, nes būtent tokiu metu jaunikliai paprastai jau būna užauginti. Tačiau kartais būna ir išimčių. Štai ir šioje gyvenvietėje vienos šeimos jaunikliai jau patys lesalo ieškosi, o viena porelė dar peri. Skirtingai būna, bet gali, jeigu pirma vada žūsta arba neišsiperi, arba kiaušiniai atšala, kas galėjo ir būti, ir tada gali perėti truputėlį ilgiau ir vaikai gali palikti lizdus net ir liepos mėnesį. O gal net dvi vados yra? Žmonės toj sodyboje, nu, jie tikrai gerąja to žodžio prasme yra išprotėję.
kukučių. Jie jos stebi kiekvieną dieną, kada pradeda perėti, kada maitinti vaikus, kada grįžta, kaip mušasi su konkurentais, kada kokius kiaušinius išmeta, kada ten kiaušiniai atšala ir iškrenta. Netgi stebėjo tokį atvejį, kad buvo dvi dėtis, kas kukučių gyvenime yra retas dalykas. Yra tokių sodybų šeimininkų, kurie ne tik stebi, bet ir padeda kukučiams įsikurti. Tiesa, keistoje, tačiau tikrai saugioje vietoje. Jau kuris laikas stebiu šulinį ir ko gero jau žinau, kur peri kukučiai. Labai keistoje vietoje. Niekada gyvenime nepagalvočiau, kad jie gali perėti kukučiai ir iš viso jie čia gyventi. Tai yra šulinyje. Žinau, kad gyvena po pamatai, žinau, kad gyvena drevėse, žinau, kad gyvena visokiose skylėse, o čia tiesiog šulinio rentiny. Vienas atskrido. Padavė maistą ir dingo. Bandom prieit arčiau pasižiūrėti dabar, kol jų nėra. Tai va štai pro šitą skylę landžioja kukutis ir maitina savo vaikus. Čia yra dvi skylės, viena vienoj pusėje, kita kitoj pusėje. Matyt saugu, niekas čia negali patekti, jokia katė neįlys, kukučių neištrauks. Kodėl ne? Šulinio rentinio dugnas išpiltas žvyru, kad kukučiams būtų patogu, kad į jų namus neįsibrautų kokie nors graužikai. Paliktos dvi mažos landos, pro kurias kukučiai išskrenda. Mokslininkai sako, kad jie yra kaip ir monogamai, kad gyvena su ta pačia pora. Kiti sako, kad jie susiranda kiekvienais metais skirtingą porą. Tai kaip ten yra iš tikrųjų sunku pasakyti, bet kiek stebi šiaip gyventojai. Tai panašu, kad grįžta ta pati pora į tą patį inkilą, į tą pačią vietą ir jie mėgsta toje pačioje vietoje perėti. Kas ten bebūtų, ar skylė name, ar inkilas ir taip toliau. Peri kukučiai apie 2,5 savaitės. Peri tik patelė, o patinas ją nuolat maitina. Kai išsirita kukučiukai, patelė dar kurį laiką būna su jais ir paduoda patino atneštą maistą. Vėliau ir pati kukutienė pradeda skraidyti ir ieškoti maisto amžinai alkaniems kukučiukams. Kukučiukai užauga maždaug per 20-25 dienas ir palieka lizdą. Jie pradeda jau kaišyti galvas, išlindinėja, žiūri, kas čia yra ir tada jau... Išlėkė tėvai jos išvilioja ir tada jau skraido po pievas kartu. Tada žmonės daugiausiai ir mato tų kukučių, nes taiga atsiranda vietoj 2 kukučių, 3, 4, 5. Kieme įsirengiu slėptuvę, kad netrikdydamas paukščių galėčiau stebėti jų šeimos gyvenimą. Jau atskrido kelis kartus, atnešė kurklį didelį, atnešė grambolių lervų, kuodas nebetelpa jau netgi įskilutę. Matau, kad išlenda snapas patelės, vienas jis maitina patelę, o patelė maitina jauniklius. Tai patelė dar sėdė lizde ir prižiūri jauniklius. Šiaip labai įdomus stebėjimas. O atskrido. Visą laiką kukutis atskrisdamas, jis išneka. Jis išneka su žmona, kuri sėdi ant kiaušinių arba ant vaikus maitina. Šneka su kukučiukais ir pasako, tėvas atskrido, dabar 5. ir 6. Prašom iškišti snapą. Ir vaikučiai šneka, cypauja smarkiai. Šiaip kukučiukai nėra labai triukšmingi paukščiai ir vat vaikščiodamas mišku, tu jų neišgirsi kažkur tai drevėjai rėkiančių. Kaip genio, kad vaikai, kad ten žviegia per visą mišką. Bet kai atneša maistą, aišku, jie jau jie atsipsi. Bet tai kokio gražumo paukštis. Kokio margumo. Sako, genys margas, pasaulis dar margesnis. Kukutis margas, pasaulis dar margesnis. Fantastika. Šitą paukštį sumaišyti su niekuo negali. Tačiau panašu, kad šį kartą būčiau apsiėjęs ir be maskavimuose. Šioje sodyboje kukučiai taip pripratė prie žmogaus, kad atskrenda net ir tada, kai tu nuo jų visiškai nesislėpi. Sėdžiu prie staliuko savo. Kukutis atskrenda, pamaitina vaikus.
Ir toliau galiu sėdėti. Arbatos atsigerti, kavos atsigerti. Pavalgyti. Nereikia jokių slėptuvių. Pamenu vaikystėje, mano mama pirma kaime ant kelio pamatė kukutį. Kaip aš tada pykau, kad ji, o ne aš, jaunasis ornitologas, stebėjo šį stebuklą. Aš pirmuosius kukučius pamačiau daug vėliau. Jei neklystu, tai vyko Afrikoje. Vėliau jų ilgai ieškojau ir Lietuvoje. Matydavau iš toli. Bet per šią ekspediciją kukučių prisižiūrėjau iki soties. Ar atsibodo? Ne, toks paukštis negali atsibosti. Kukutis turbūt nei vieno nepalieka abejingų. Nu, negali tiesiog palikti abejingų. Nu, aš visą laiką svajodavau nufotografuoti, aišku, mano svajonė ten, su visom pakeltom plunksnom, pakeltom skiauterėm, išsiskėtusiom savo kaip drugelis sparnais. Ar iš tikrųjų, kai jisai sklendžia, kai jisai skraido, kai jis keičia sparnus, kad jie atrodo kaip drugeliai. Ypač kai pešasi keli kukučiai, nu, ten vaizdas iš viso fantastikas. Kukučiai yra saugomi paukščiai. Pasaulyje jų populiacija stabili. Bet kai kuriuose šalyse jie nyksta dėl per didelio pesticidų naudojimo. Lietuvoje pastaraisiais metais jų stebiu vis daugiau ir tai labai džiugina. Bet jeigu mes nuodysime kukučių lesalą, neliks ir pačių kukučių. Tad gal neskubėkite naikinti verpikų, kurklių ir grambolių. Tą už jūs gali puikiai padaryti ir kukučiai, jei tik duosite jiems tokią galimybę.